Sveiki, gerbėmiai. Ketvirtoji 2024 metų savaitė, mūsų ketvirtas susitikimas. Norėčiau pradėti iš toliau. Karo teorijoje yra taip vadinamos trys karo sferos arba trys galios šaltiniai – mentalinis, moralinis ir fizinis. Mentalinis – tai doktrinos, koncepcijos, smegenys, sprendimai. Moralė – tai valia, gera nuotaika arba bloga nuotaika priešui. Ir fizinis apima rengimą, personalą, inovacijas ir taip toliau. Mes apie tai pašnekėsime kitose mūsų susitikimuose. Sausio 21, aš kažkodėl pasirinkau sausio 21, nutiko keli įdomus dalykai. Svarbus.